Dabar palavinsim ketvirtą pirštą, mažiuką, nes paprastai akordui, kaip dabar spaudžiam su trim pirštais, ir mūsų mažylis paprastai būna atsilikęs, o begrojant mums jį labai svarbu patreniruoti, nes jis mums labai bus svarbus pagražinant tam tikras melodijas ir ypač akordus. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Štai dabar padarysim tokį pratimą. Susirinkę akordą pertraukę, tada pridedam antram skirsnį ant antros stygos, ketvirtą pirštą vėl pertraukę, tada jį paslenkam į trečią skirsnį, stengiamės skorčiau metalinio stripelio skirsnio, perbraukiam ir vėl antram perbraukiam. Gaunasi keturių judesiai. Vienas, du, trys, keturi. Paklausykite rezultatę, kaip gaunasi. O jeigu truputį pakeisim ritmą, ar ne, du kartus užgausim. Vieną kartą bus kaip ketvirtinė su tašku ir aštuntinė. Ne, lietai grojant gaunasi kaip bliuzas. Greičiau jau kaip bus bugi-bugi. Dar greičiau kaip rock'n'rollas. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlė gitarija. Nuoroda apačioje. Ir tą patį paskui galim toliau daryti su A7 akordais, A7 akordu. Tik tai dabar jau mažiukas pirštas vaikščios ant pirmos stygos. Irgi 1, 2, 3, 4. Ir dabar sujunkime E akordą su A7, pridedami tą ketvirtą pirštą. Dirba tik tai mūsų ketvirtas pirštas. Knyga besimokantiems groti gitarą.